Ar translyčiams asmenims Vilniuje yra sudaroma galimybė pasinaudoti lyties pagrindu neutraliais tualetais ar persirengimo kambariais? Ar Vilniuje esančios švietimo ir ugdymo įstaigos pakankamą apimtimį užtikrina, kad yra vykdoma efektyvi homofobinių ir transfobinių patyčių prevencija? Kaip Vilniaus mieste administruojamosios savižudybių programos yra atsižvelgiama aplinkybė, kad LGBT asmenys susiduria su didesne prieš save nukreipto smurto rizika? Vilniui būtina save pateikti kaip LGBT bendruomeniai draugišką miestą, ne tik siekiant užtikrinti šiame mieste gyvenančių lesbiečių, gėjų, biseksualių ir translyčių asmenų gerovę, bet ir siekiant Vilnių pavesti užsienio investicijams patrauklią vietą. Dirbkime drauge, kad Vilnius būtų bendruomeniai LGBT atviras miestas.